Sveiki visi ir kaip matote šiandien žaisime jau trečias epizodas vasaros laukiant ir taip sugrįžtame prie jų, kaip matote dabar esu strip mine ir balsą dedu ant viršaus, tai kaip matote turiu protection 1 setą, esu nemažai pramainęs, tai 6 deimantai ir 2 pikeksai, vienas yra breaking 3 efficiency 4, silk touch 1 yra žiauriai awesome pikeksas. Ir mano kitas pikeksas yra Unbreaking 3 Efficiency 4. Šis pikeksas yra labiau mainimui. Ir jo dabar esu nusimainęs ir radau tos 6 deimantus su to mūsų stebuklingoju pikeksu. Ir turbūt galvot, kam naudojau Silk Touch pikeksą, tai jisai buvo netyčia tiesiog panaudotas. Ir dabar renku iš tikrųjų expą, maindamas kaulą, nes man reikia enchantinti šiupelį. Tai va, kiek čia kaulo, dabar pažiūrėsim, kai išmaininsim bus, nes, kaip ir sakiau, man jo žiauriai reikia ir tiesiog neturiu, turim steką, tai visai nemažai. Namie turiu dar daug resursų čestuose ir va, žiūrėkit, mano išsijungsiu muziką turbūt, dėl ko nekėliau survivalo, tai buvau kažką prisidirbęs per optionus ir man buvo žiaurus frame rate'as ir žinau, kad ir dabar yra, bet netoks didelis. Taip, dar pasikasam šiek tiek į viršų, vėliau parodysiu savo optionus, gal žinosite, ką padaryti su jais, kad video settingsus, ką su jais padaryti, kad viskas būtų gerai. Šitas video iš tikrųjų turi ir prasme, kad sugrįžimas maždaug į YouTube'ą ir jo gale statysime arklides, bent pradėsime jas statyti ir manau, kad mes čia jų nieko gero neberasim besikasdami. Taip, dar turim šiupelį, galim torčių pasidaryti iš tikrųjų šiek tiek, jo, turim šiupelį, tai mums dirtas dabar viskas ne problema, o enchanted nori deimantinį šiupelį. Nežinau, šiaip tiesiog, kad nekasti taip lėtai visko, o grevelis mums tikrai ne problema. Iškasam 1, 2, kasam. Nežinau, gal reikės su Silk Touch pikeksą pasirinkti stauną šiek tiek. Jo, pasidarom keep inventory true, kad norim nusižudyti ir sugrįžti savo namų, kad galėčiau jums viską parodyti, tai šokam. Let's go, šokam. Armoras naudojas, bet nieko pakentėsim. Čia yra komanda, su kuria miręs tu atgauni savo itemus ir jo, atsiradom namuose, kaip matote, viskas taip pat, tik čia kilimą padėjau. Viršutinis čestas yra blokam, čia visokie tokios nesąmonės ir dar vienas iron setas, gerai. O apatinis čestas yra brangenybė, tai kaip matote, turiu 2 saddle, šarnės 3 swordą, deimantus, kurių turiu visai nemažai, vieną pasiliksim šiupeliui, jo, vėl vieną atsidedam, vieną pasiliksim šiupeliui, turiu 2 saddle, ir kepti ironą, kitą furnace goldą, nes manau, jų tikrai prireiks, dar turiu 2 horse armorus, kas yra visai neblogai, dar diamond, 2 jo, ir vieną name tag, kuris mums tikėkimės ateityje pravers. Tai dabar galim susikraftinti šiupelį deimantinį ir eiti į užsienčiantinti ir pažiūrėsim, ką mesgi galim gauti. Kaip matot, prasiplėčiau fermas, pasidariau enchanting table, kurį dabar jums rodau, ir žiūrim, ką galim gauti ant 14 levelio. Nope. Ir jau, ok. Unbreaking 2. Iš tikrųjų, enchantas yra kiek blogas, bet nėra toks ir geras, tai jo, iš tikrųjų dabar susidedam viską, manau, šiupelį pasiliksim, pasiimsim tik kardą, sustekinsim goldą, nes jis nėra mano čia taip gražiai išdėtas kaip kiti itemai. Nežinau, manau, galime sustabdyti video ir tuoj pasakysiu kodėl, nes aš įsijungiu ant 1.7.2 Minecraftą vieną dieną ir žiūriu, kad mano savadui nebėra iš vis medžių, tai tik va toj pusiai, nes galėsim vėliau parodysiu, nes nežinau, tiesiog gal
kad updatinasis Minecraftas ir jo, pasidariau tą fermą, kaip ir sakiau, dabar galim čia biškį morkų bulvių pasirinkti, bet belen kaip jas čia sudėsim. Manau, daugiau naudoju morkų negu bulvių, nes nežinau, bulvės tiesiog reikia kepti, jeigu nenori, kad jis jau po pusę pridėtų, jo reikia kepti to viską čia. Šegerkynų reikėjo enchanting table, popieriui, dabar knygas galėsim enchantinti, kas yra visai neblogai, išsidaužiam dar šitą pusę. Ir va mano optionai, parašykite komentarus, ką man pasikeisti, kad būtų viskas geriau, gal brightness dabar sumažinau, ne, o gal ir pamažėjo biškį lagas. Sudedam čia šegerkynus, tai jo, pažiūrėkit į tą optionus, va tie yra tokie, dar kartą parodau, ir parašykit, kuriuos susimažintų, kuriuos gal netgi pasididinti, kad taip nebelagintų ir jo, okei, grįžtame į namus, pasidedam, gal netgi šegerkynus arba ne, iš tikrųjų, dabar net nežinau, ką veikti, atsidarom langelius, jo, iš tikrųjų, ten anksčiau auginau šegerkynus, bet dabar nebe, pasiemam blokų, nes dabar statysim arklides, kaip ir sakiau video pradžioj, bet jau turėsim sustabdyti video, nes man reikės, medžiai pasimaininti ir jo, va, sugrįžome, pasimaininau šiek tiek medžio ir apačioj pabuvėjau su saltač pikeksų ir pasimaininau steką stauno. Ir va, dabar times and day pasirašom, kad būtų mum diena, kaip matote, esu ten toliau pasistatęs portalą, reikės į Nether Fortress įeiti. Gal kitas epizodas bus jo tyrinėjimas, nežinau, ir pradedam statyti arklides. Čia bus įėjimas, aišku, nugriausim tą bloką, nes negražiai atrodo, bet mums žiauriai trūksta medžių, tai kitam arklidžių statymo epizode būsim apsirūpinę blokais tikrai, ir jo, čia biškį rožą išmetė, nežinau, manau, jas iš stauno ir šitą statysim, čia nugriaunam biškį blokų, nes mums jų nereikia. Šitas video daugiau kalba, manau. Ir jo, dabar statom čia vadu, kur čia dabar, čia maždaug statom, kad tilptų po 2 arklius, čia, dėm, čia, jo, to išmatuosim viską, dabar susidedam pradžiai, kas jau wood planks, susidedam šitaip, ir čia dabar 2 į viršų po to, ir jo, parašykite komentarus, susadykite optionų, pasakykit, kas mažinti arba pasididinti. Ir jo, manau, jis visai čiaukitas, kad sugrįžom prie šito epizodo, ten toliau dabaigsim. Kur dabar dėti, kokius blokus net neįsivaizduoju. Dabar, manau, apsikasim grindis, kad galėtumėm pirmą jas pastatyti, manau, tai jo, dirbtų turėtumėm gauti visai nemažai. Man įdomu, ar tas diamond pikas, silk touch kasa ir grės blokus, nes kiek esu girdėjęs, tai taip, tai tuoj biškai pakasim ir viską išmėginsim. Dar kartą parodžiau optionus, susimaužinam soundus ir jo, nes manau, jūs girdite jūs gan garsiai ir tuoj čia viską lauk, tiesiog naikinam viską kaip Terminatorius. Jo, dabar greičiau viską iškasam iš tikrųjų. Susiktai galim pažiūrėti. Jo, iškala, tai visai manyčiau neblogai. Ir jo, iš tikrųjų to iškasim viską. Dabar galima užsidėti blokais, tai jo, iš tikrųjų. Wow, kiek daug. Ne, iš tikrųjų žiauriai mažai, bet sikasiau visko. Ir manau, kiek čia dar liko ir video baigsis, tai jo liko labai net nedaug, kaip 2 minutės. Ir jo, nes dabar yra 9 minutės ir 30 valygiai. Ir jo, dabar viską čia uždengiam taip, čia bus arklys, per vidurį bus geitai. tą patį padarome ir kitoj pusėj, kiek čia 3, ok. Tą patį padarome ir kitoj pusėj ir pažiūrėsim, ar čia viskas taip simetriškai atrodo. Arba kitą epizodą būsiu viską užbaigęs už kadro, net nežinau. Jo, viskas ok, viskas ok. Per vidurį padarysim iš cobblestone ir stone tokį mandresnį biškį kelią.
kad nebūtų jis toks nuobodus labai. Ir jo, kaip čia ten, čia, nežinau, čia galim 3, 1, 2, čia, stauną, manau, čia bus gal per daug dabar galvoju. Jo, per daug stauną, daugiau kabelstauno reikia. Jo, tikrai per daug. Į kampus čia įdedam. Vieną kabelstauną, po to, kur dar čia galim stauną įdėti. Čia galim stauną. Manau, dabar gerai. Arba dar čia va, dabar awesome tikrai. Gal dar vėliau pamaišysim kokį bloką, dabar pasidarom workbenchą. Išmetam šitą vieną. Čia pasiredam ir dabar mums reikia gate, paprastų ne fence, bet tiesiog gate ir jo. Greit skraftinam, viską padarom. Nesikraftinam biškį ir jo, okei. Užteks, va čia bus gate 2 arkliai, nes man 4, manau, užteks laisvai arklių. Nors tą kartą gal po 2 netgi dėsim, net nežinau iš tikrųjų. Bet dabar turiu 2 saddle, 2 horse armors, bet vieną teko, tai išskirtiniam arkliui jį išdėsim. Jo, čia arklys, geitai. Ir manau, kaip ir baigsim epizodą. Su jumis vis laiką buvo šitą. Subscribe, like ir iki.